su ponu Stončaičiu dabar viešai pranešėte dėl to, kad konservatoriai blokuoja Seimo tyrimą dėl Baltcap šito viso vagysčių serijos. O tuo tarpu pranešama, kad stoja to fondo projektai, pavyzdžiui, ten kažkur tai komisariatas stoja ir tuos projektus finansavo dar papildomai, be to, kad jie įdėjo, investavo į patį fondą, Svedbankas, pavyzdžiui. Ir, nu, iš principo, jie patikėjo, Svedbankas dar greta patikėjo vagims didžiulės lėšas pensininkų, būsimųjų pensininkų. Dabar jau kyla kalbos greta viso šito, kadangi stengiamasi netirti, stengiamasi blokuoti, įtakoti žiniasklaidą, kad niekas nieko nežinotų, jau pradėjo sklisti kalbos, kad toliau problemų bus būtent šitiems bankams, kurie atrodė nepajudinami, besižiūrintis mega ten kažkokius tai pelnus ir taip toliau. Papasakokit, paaiškinkit, kas blokuoja šitą tyrimą ir kodėl, kokie jų motyvai. Na, čia yra visas dramas. Teime jau aš 8 metai dirbu, tai pirmą kartą mačiau, kad Razma pusė 12 nakties arba Matelis panašių laikų rašytų laiškus ir aiškintų, kaip nieko nereikia tirti. Tai tikrai situacija atrodo apgailėtinai. Viskas prasidėjo, kuomet pirmadienio, antradienio rytą Stončaitis parašė kaip komisijos pirmininkas visiems laišką, kad mėly kolegos, čia vyksta rezonansiniai įvykiai, yra problemos su Baltcap, yra problemos su stadiono statyba. Ir gal reikėtų inicijuoti mums kaip antikorupcijos komisijai tyrimą. Na ir tada viskas ir prasidėjo ir praktiškai tęsėsi iki šiandienos, mes dabar kalbamės jau ketvirtadienio vakarą po pietų, kol pasibaigė balsavimas, tai na, pasiekėm tokį įdomų rezultatą galutinį. Aš manau, kad šiek tiek viešumas padėjo, tai iš pradžių nenorėjo tirti iš visiškai nieko. Dabar konservatoriai jau sutiko Baltcap'o tyrimui, tik tai ribota apimtimi, neliečiant jokių būdų Vilniaus miesto savivaldybės ir neliečiant stadiono statybų. Tai skamba, aišku, šiek tiek kurioziškai, nes paprastai dėl savivaldybių tyrimų konservatoriai labai lengvai pasirašydavo arba patys inicijuodavo, nes tarkime Kauno miesto savivaldybė. Buvo didžiulis tyrimas konservatorių iniciatyva, pradėjus tik į teisminį, kuris pasibaigė praktiškai mero rinkimų išvakarėse. Dabar visą rudenį ir gruodžio mėnesį Semeška intensyviai tyrė antikorupcijos komisijoje Druskininkų miesto savivaldybę, kurioje jis tai kandidatuos kaip kandidatas į Seimo narius ir nagrinėjo būtent koncesiją, nes ten yra koncesija paleista ledo arena prieš daugelį metų, senas sniegas, kur konservatorių skundai tyrė prokuratūrą 3 kartus ir visus 3 kartus nerado jokių nusikalstamų veikų požymų. Tai visiškai senas dalykas, kuri buvo bandoma prikelti, vėlgi turint omenyje aiškiai rinkimus ir galiausiai pats Semeška pripažino, kad nieko ten nėra ir reikia tyrimą nutraukti po tų 3 mėnesių valkėjimo. Bet jam buvo daug klausimų. Aišku, tas sniego arena ten milijoninės lėšas, bet tikrai ne 10 ar 20 ar 30 milijonų pabrangimai ir panašiai. Dabar, kada Vilniaus miesto savivaldybė, kur yra konservatoriai ir liberalai valdžioje, staiga jiems klausimų dėl pabrangimo, dėl indeksavimo, dėl to, kodėl buvo pasirinkta dabar koncesija, viskam, ne tik statyboms, bet ir operavimui, ne operacijoms po to pastatytais pastatais arena. Na, jiems jokių klausimų nekyla, jie tiesiog įmetė Benkunsko Facebook'o nuorodą, kur neva jis tai viską paaiškina. Ir kažkodėl savų tirti nenori ir daro kliūtis išsiaiškinti arba reikalauja, kaip Semeškos buvo vienas toks bandymas siūlyti kompromisą, tai gal ištirkime po to, kai taryba nubalsuos.
Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad po tarybos priimtą sprendimą tai jau nieko negali pakeisti, papildomos sutartys bus pasirašytos, dėl pinigų bus susitarta, o dabar, kol dar nėra tarybos sprendimo, tai galima daug ką pakeisti. Galima paprašyti STT antikorupcinio vertinimo, kad teisę turi vėlgi Seimo komisija, bet nesavivaldybę, tarkime, ir padaryti daug kitų veiksmų. Tai dabar jie nieko daryti nenori, nori tiesiog balsavimo taryboje ir to užanspaudavimo. Na, tai tokį vat, tokių dvigubų standartų karalystę mes ir matom praktiškai visą savaitę nuo to antradienio iki ketvirtadienio po pietų. O žiūrėkit, greta viso to staiga išlenda, šiaip jau mieganti viešųjų pirkimų komisija ir pasako, kad vis dėlto jie vertins, prevenciškai įvertins tą sutartį ketinamą pasirašyti su ponu Avuliu. O nu, tai kas čia yra įžūlus, Avulis ar vis dėlto čia kažkaip tai išsišoko viešųjų pirkimų komisija? Na, aš manyčiau, kad viešųjų pirkimų komisija matyt jau pradeda stebėti tam tikras tendencijas, nes nepamirškime, kad jinai susilaukė nemažai priekaištų, kodėl nieko nedarė, kuomet vyko Litexpo NATO pirkimai samito. Nes ten antikorupcijos komisija beje tyrimą pradėjo, bet nepabaigė dar prieš vykdant pirkimus, kai jie buvo paskelbti. Ir jau tada matėm, kad yra didžiulės problemos, kad bus pažeidimai, jeigu taip viskas toliau vyks, bet viešųjų pirkimų komisija, na, jinai nieko nesijėmė tuo metu prevenciškai daryti. Tai aš spėčiau, kad greičiausiai yra tos praeities pamokos, matant, kad kartais yra geriau apsidrausti ir pasidaryti vertinimus iš anksto, nes iš ties metas tameto pavyzdys rodo, kad ten ar 14 ar kiek milijonų, na jie, kiek buvo padaryta kontrolinių patikrinimų, tai 100% tie patikrinimai parodė pažeidimus. Tai panašu, kad praktiškai visi pirkimai ten greičiausiai buvo pažeidžiant teisės aktus padaryti.